pegar a máquina. Olá, perma, vai ter que ir. Daí vai. Šiandien jau pasiėmė automobilį ir pradedam road tripą. Šiandien laukia mūsų net kiek daugiau nei 500 km, tai realiai visa diena kelyje. Tai pramankštinti kojų užsukome į tokią gražią ir ramią vietą, Kapinaitės prie vandenyno. Me in the club, bottle full of bub. Look, mommy, I got the X. I'm getting to taking drugs. I'm in the having sex. I ain't in the making love. So come give me a hug. You're in the getting rough. You can find me in the club, bottle full of bub. Nu va, gavom gazelkę. Labai nerimavom, nes mūsų daug. Turim daug daiktų, nežinojom ar tilpsim. Bet gavom žiaurį gerą, va. Trys eilės. Daug tu išbėdos net devyni žmonės, aš esu tai čia easy peasy. Nu va, pabojus jo jos rakliais. Mes kelią praleidžiam. Can you even see what you're fighting for? Bloodlust in a holy war. Listen up, hear the patriots shout. Times are changing. Aikinam, kelias labai baisus ir siauras. Porą karių palūžo. Mes tęsim. In the end, show us what's clear. Take a shot in the face of fear. Fist up in the firing light. Times are changing. Tai yra slėnis, kuriame augina vynogės ir gamina tiek vyną, tiek vietinį brendžiuką iš vynogų, kuris vadinasi visko. Gal vėliau ir paragausim. O dabar darom haiką ir čia ganėtinai aukštai užsilipo. Mums realiai visas miestelis visko elgi ir labai gražus vaizdas. A dying star, white lies, it's a man on fire. Nežinau, pasiklydom. Bandėm išėti iš haiką, bet jau tuoj nueisim antrą haiką. Pasveikinus vynogynus vaikštom. Vanduo pasibaigė. Vynogės dar neprinokusios. Kanariai nebelaiko. Ilgai nebegyvensim. Pažiūrėk, kviesim helikopterį. Arba Januškas į pisto salą. Žodžiu, važiuodami matėm kelią dalinai ištvertą fūrų. Ir jau matėm tokį ir vakar. Ir biškį paguglinom ir pasirodo, čia vyksta streikas. Streikas vyksta todėl, kad fūristus užpuldinėja žmonės, kurie vadinasi mapučiai. Čia tokie vietiniai yra indėnų vat, gintis ir jie norėtų savo valstybėlį įkurti šiais pietuose. Čia vat, perauga konfliktą. Ja, atvykom į pakrantę. Norim susišaudyti laivą ir plaukti kitą salą. Tai su laikas gyvena pingvinai. In the night I lie and look up at you.
Ką tik buvom pingvinų saloj, kur gyvena 12 tūkstančių pingvinų, bet matėm gal tik kokį 10 tūkstančių. Pusę vandenybės įmurkdančių, o pusę pačioje saloj. Ir dar matėm pelikanų, žuvėdrų, alkatrasų. Jūros liūtų. Kormoranų, jūros liūtų, žodžiu, buvo pasakiška. O dabar labai alkani, tai einam valgyti. Tamnegė nėra ką, kur įrangotų įdinčina, užsumė noriu mana. Never ending forever, baby, you are my universe. Atvykom į degalinę ir čia žiūrė geri saldumynai. Tai dabar visi džiaugės. Aikštelė Vanos super nacionaliniam parke. Labai aukštai ir labai gražu. Matėm delfinus. Dabar jau nukūtų žiūrį geras. Čia va šitai pusė riumoja jūrų liūtai, įsimiltoj apžiūrėti. Nu va, atvykom vakar į Pande Atsukar nacionalinį parką. Čia žiauriai gražu. Ir faina, kad čia visai nėra žmonių. Gyvenam čia vieni. Vat, grabelė. Terasą į vandenyną, gerdami kavą, žiūrim, kaip delfinai šokinėja, girdim kažkur fone jūrų liūtai rūmoja, tai sakėm, eisim šiandien aplankyti. O dabar važiuosim į haiką. Einame Las Lomitas trasa, jau tuoj baigsis vanduo ir
mes jau pasiruošę mirti. Liko dar maždaug 20 minučių mūsų išgyvenimui. Ir 18 kilometrų. I'm leaving home for the coastline. Someplace under the sun. I feel my heart for the first time. Cause now I'm moving on. Užfiksavom maitvanagius, liūdnai. Jiem linksmai, mums liūdnai valgančius liūtuką man. And there's a place that I've dreamed of where I can free my mind. I hear the sounds of the season and lose all sense of time. I'm moving far away to a sunny place where it's just you and me. Feels like we're in a dream. Šiąnakt gyvename nameliuose ant jūros kranto. Čia viskas labai žavinga. Gyvenam be internetinio ryšio, telefoninio ryšio ir be karšto dušo. Tai visi tokie biški susmurgė, bet labai laimingi. Naktį girdėjom tik tais jūros ošimą ir jūrų liūtų riumojimą. Einam, parodysiu viską plačiau. Va tokie nameliai su šiaudiniais stogeliais. Čia mūsų vaizdai kalnos. O čia va terasėlė. Ir namelis. The summer air by the seaside. The way it feels our lungs. The fire burns in the night sky. This life will keep us young, yeah. Keep us young. By the ocean, our hearts will move with the tide. Sveiki atvykę į gamtos valandėlę su Martynu. Jo, vakar atvykom į miestą Antofagastą, esantį Čilės šiaurėje. O žodžiu, per visą kelią važiavom per į pakrantę ir čia yra labai daug įvairių gyvūnų, kurie mums nematyti. Ir ypač paukščių, tai va. Yra pelikanų krūva, atrodo kaip dinozaurai. Ir dar yra tokie paukščiai, kurių pradžiai nepažinom, bet pasirodo, ten yra grifai. Raudonom galvom. Tai jie čia sklando visur, ieško grobio. Ir matėm, negyva jūrų liūtą doroja tas būrys. Na taip va. Ir dar čia yra daug jūrų liūtų. I'm moving far away to a sunny place where it's just you and me. Feels like we're in a dream. You know what I mean. Geros savaitės kelyje ir daugiau nei 2000 kilometrų pagaliau atvykom į San Pedro de Atacama, miestelį Atacamos dykumos viduryje.
Aš truputį peršalau. Džiugiuosi, kad čia grifai aplinkui neskraito. Esam maždaug 3 km aukštyje. Plieskia UV12. Tai tą progą net nusipirkau pirmąją savo gyvenime full capą. Dabar sieksime šį upelį, kol pasieksime kaktusų giraitę. Šis upelis vadinasi Rio Puritama, reiškia Puritama upė. Einame į Marso kanjonus. Vartai uždaryti, nes pinigų negali surinkti, tai eisim per aplink. Va, druskas gabalą radau. Druska. Ne. Bet jau nesūri, gal druska, nežinau. Kas iš jo nepamyšo. Kitą vešios namo. Nights in the city causing hell. Burn this bitch into the ground, oh well. For all we got tonight, let's do this right. Let's do this right. Let's go to paradise. This shit be like Friday nights. This shit made me feel alive. Pusę 5 ryto važiuojame į geizerius. Žmonės kalba, kad anksti atvažiavus kažką pamatysim. Kelias labai nekoks. Ir kuro biškį srebė dvigubai daugiau neįprasta mašina, tai tik jos užteks. Ir matysim. Atvažiavom prie geizerių. Kosmosas atrodo, kad žemė verda iš vidaus ir visur, visur garuoja. Bele kaip gražu, bet bele kaip ankstyvas rytis ir labai, labai šalta. Vykom pas poną geizerį. Važiavom šalta, čia yra -7, bet ką padarys? Gražu štai. 5 kilo aukštas galimai, gal mažiau. Bet kol kas neiškirto mūsų, taip va. I'll smile, I know what it takes to fool this town. I'll do it till the sun goes down and all through the night time. Oh yeah, oh yeah, I'll tell you what you wanna hear. Keep my sunglasses on while I shed a tear. It's never the right time. Yeah, yeah, yeah. I'm a bird. I'm a bird.
Ponas Vikūnas, tris užmatėm, keturis netgi, rupšnoja krūmus. Ir sausumos nugairintais vietais. Esam vėl 4 km aukštyje. Temperatūra gal kokių 10 laipsnių, bet tikrai apsirengė. UV indeksas šiandien 14. I'm all out of faith. This is how I feel. I'm cold and I am shamed. Lying naked on the floor. Illusion never changed into something real. Dviejų savaičių kelyje grįžom į Santiago. Paskutinė pilna diena Čilėje. Apžiūrinėjame miestą, bet jau ruošiamės ir kelionę namo. Rytoj išvykstame. Where did the summer go? I found it in Monaco. Dancing in Mexico, sushi in Tokyo. I wanna be where you are, driving a classic car. Cuba is not so far, I can bring my guitar.